Paukščių stebėjimo kameros pasirodo gali nufilmuoti ir nė to neįtariančius pažeidėjus. Vienas tokių nufilmuotas Verkių miške, Popieriaus gatvės apylinkėse. Iš atvažiavusių Citroeno išlipo pusamžis vyras, apsidairęs ar niekas jo nestebi, atidarė automobilio bagažinę ir be jokios sąžinės graužaties išmetė šiukšlių maišus tiesiog miške. Atlikęs nešvarų darbelį vyras greitai sėdo į automobilį ir pasišalino. Vaizdo įrašą, kuriame aiškiai matomi šio automobilio numeriai ir vyriškio veidas, Verkių ir Pavilnių regioninių parkų direkcija perdavė ir policijai, ir Vilniaus savivaldybės viešosios tvarkos skyriui, tad jau pastarieji imsis priemonių ir nubaus pažeidėją.